Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki, gerbiami patreonai, ačiū, kad remiat. Skleiskite apie mūsų žinę, kad mus remtų dar daugiau ir daugiau. Mes surinksim krūvą pinigų ir nusipirksim savo po Opel Insignia. Yeah. Insignia? O kodėl ne Opel Senatorių? Opel Senatorių seną. Jo. Sveikinam visus, kurie balsavo už Nausėdą. Tokie kaip tu. Dėkui. O tavo užuojautos. Ir užuojautą visiems, kurie balsavo Šimonytę, tokie kaip aš. Bet klausyk, nu, kalgi, aš pasižiūrėjau, kaip jūs ten sėdėjot pas Tapiną. Na. Jėzau, bet šermenis buvo. Taip. Dar tu atėjai, supratys tuo savo, žiūrėk, kad maždaug čia reikia liūdėti, ar ten... Ne, bet... aš paaiškinsiu, kas buvo. Aš tiesiog neturėjau ką sakyti. Aš galvoju, ką manęs be paklaustų, aš nu, neturėsiu ką pasakyti, nu ką, nu pralaimi, tai pralaimi, nu ką. Tai aš dėl to įjungiau ten tokį tragišką durnelį, va, tada turiu susakyti. Bet tu labai į temą ten buvai. Tai taip visi sinėjo tokį, žinai, tu atėjai. Bet žinai, vat, nausėda, juk pavyzdžiui, išrinktasis ekscelencija, šiaip prarado gerą progą pasikelti savo būsimuosius reitingus. Kaip? Jurbarkas. Visą šios dienos laidas. Taip, iš esmės tai bus pas laidas, supranti, bet kadangi tai iš tikrųjų neapima vien tik tai patį Jurbarką, tai yra, tai Jurbarko įvykiai tiesiog prikišamai parodė, kaip serga mūsų provincija. Supranti, mes čia gyvenam Vilniuje, Kaune netgi, dar Kaunas labiau supranta, kas ten vyksta, žinai. O tarkim, Vilnius, jie... Žmonės nesupranta, koks yra ten gyvenimas. Man lengviau šnekėti, nes aš turiu Jurbarke senų gerų bičiulių, aš ten turiu kam pasiskambinti, aš ten periodiškai lankausi ir, pavyzdžiui, manęs tai nenustebino. Aš dar kažin kada žinojo, kas ten dedasi. Žinai. Bet, pavyzdžiui, aš suprantu, kad tiem, kurie apie Jurbarką žino tik tai tiek, kad tai yra miestas, važiuojant Panemunę link Klaipėdos, jiem tai turėjo būti šokas. Žinai. Bet vat, grįžtant prie Nausėdos, Jurbarkas buvo vienas iš kelių, tiesiog, iš visų kandidatų į prezidentus, tarp jurbarkiečių, tokių žymesnių, savo tokius na, atstovus turėjo tik tai Juozaitis su vicemeru už parankės vaikščiojęs tenai ir Nausėda, kuris ten irgi kažkokia taip kultūrininkė garbė turėjo. Kad tu turi ryšiai su Jurbarku? Ne, žinai, nu, kaip atvažiuoja agituoti už save ar Nausėda, ar Juozaitis, tai Juozaitis eidavo agituoti kartu su vicemeru, o Nausėda ten savo tą kažkokį tai kultūrą susijusią moterį, labai inteligentišką. Čia apie Jurbarką galbūt. Jo, apie Jurbarką. Tai, prasme, Nausėda turi kam paskambinti irgi Jurbarką, paklaus, kas ne iš tikrųjų dedasi. Ir aš nežinau, ar jisai skambino, bent jau garsiai, jisai nežodžio apie tai nepasakė. Lygiai taip nežodžio nepasakė nei prezidentė Dalia Grybauskaitė, nu jie galima suprasti baigę kadenciją, bet jin dar vis tiek prezidentė kol kas. Nežodžio nepasakė nei Seimo pirmininkas, nežodžio nepasakė ministras pirmininkas, kuris dar visai buvo kandidatas į prezidentus ir dar visai neseniai policijos generalinis komisaras buvo. Nežodžio nepasakė netgi Seimo daugumos vadovas Karbauskas, aš jau nebuvau apie, pavyzdžiui, kas tarkim nuo Jurbarko išrinktas į Seimą. Mes va, vėlgi, Jurbarko rajonas turi savo Seimo narį, irgi tyla. Vadinasi, perišleistuvės, gyvuliukas vietinis, vietinio elito vaikas, nes jo abu tėvai yra žymus darbo partijos atstovai, jo motina periodiškai sėdi miesto taryboje. Vagių ir banditų partija šiaip jau. Taip. Pačiais laikais. Ainai visada tokia panaši buvo. Bet pradžiai, jeigu jinai buvo tokia buhalterinės jodos... Tai mes dar pašnekėsim užsamiau apie tą dalykį, bet nežodžiu, vienas iš savo tenais svorio kategorijoje ir amžiaus grupėje geriausių Lietuvos, ten kažkokio tai... Kickboksą, man. Tai jis dar keliuose rungėsi. Kovotojus, ten visi čempionų, kuris kartu stapęs, žodžiu, per vaikų, nu, išleistuvės tipo. Nuvažiuoja, žvėriškai sudaužo mergaitę, kuri pagal vietinės socialinės laiptuose stovi gerokai žemiau žemės, jisai iš pasiturinčios šeimos, iš vietos politikų ilgamečių, tokių neliečiamųjų, kadangi kiek juos pakabintų, tai teisėjai saugo visada išsisuka. O ne paprastų žmonių vaikas. Jis sudaužo kaip, iki to, kad reanimacijoje. Ir ką? Ir praktiškai nieko kitą dieną jį paleidžia, supranti, suėmė. Maždaug vaikutis geras, nieko ypatingo neįvyko. Tik tai, kada jau sprogstamoji visuomenės reakcija įvyksta, tada jam ten uždeda tą antkojį, kad jisai namuose sėdėtų ir draužė mokyklą vaikščio. Visi žiūri, kas buvo. O tai tokių atvejų, aš tau garantuoju, tiesiog
Tas dalykas iškilo viešumon, nes mergaitė buvo siaubingai sumušta. Ir kada jinai įsidūrė reanimacijoje ir jos artimieji kreipėsi per Facebooką, ačiū Dievui, tai buvo atkreipęs dėmesys. O kiek tokių atvejų, kur būna ne iki reanimacijos sudaužama ir kur nieks nesikreipia per Facebookus ir nesureaguoja ne ten tas Saugirdas Vaitulionis, nei Diana Bosienė, nei Janutienė. Daina. Kaip? Daina Bosas. Daina Bosas, jo. Jo. O, nu, aš matai, nelabai žinau tą dalykų. Nei tą Janutę nesupranti, kuriam galim keikti tiek nori supranti, bet nei buvo vienintelė žurnalistė iš Vilniaus, kuri nuvažiavo tenai. Ar tikrai vienintelė? Taip, vienintelė. Tenai savo vietinius korespondentus, tenai ir Lietuvos Rytas turi, tenai Delfi irgi ten turi savo vietinę kažkokią tai, bet būtent iš tų per televizorių rodomų nuvažiavo vienintelė Janutinė. Nu, vat, sakoma, gali sprokti kiek nori, gali keikti kiek nori, bet ne vienintelė suprato, kad tokioje situacijoje reikia daryti. Ir dar šitas Puteikis. Vėlgi, galim juoktis iš jo, galim jį niekint, galim iš jo tyčiotis kaip Haris Mackevičius, bet Puteikis Seimo narys nuvažiavo. Aš nematau čia labai didelio... Sekundė, vat, čia mes apie tą dalyką to išnekėsim. Mhm. Aš tau prieš šnekant apie tai, aš tau papasakosiu savo paties patirtis iš to įvykio. Ir pabandysiu paaiškinti, kodėl tokia reakcija vangi. Aš kaip pamačiau tą informaciją Facebook'e su prašymu, tai jis skambėjo taip klaikiai, kad aš pagalvojau, kas jeigu čia yra melas. Nes taip yra buvę. Aš tokių dalykų neviešinu, aš ten dingo mergaitę ir panašiai, aš tokių nededu, nes nu, negali visko priepti. Bet aš pagalvojau, kad čia yra galbūt ne visai tiesa. Po to jau, kai ten pradėjo daugiau informacijos plaukti ir panašiai, aš jau tada pats padalinau tą įrašą, pats ir paukoju ir kviečiau paukoti net tada, kai tėvas sakė užtenka, tai galbūt čia yra tiesiog tokia sulėtinta reakcija. Nesulėtinta, supranti, bet pirmas dalykas, iš tikrųjų, kaip tu teisingai pasakėjai, vilniečiam sunku suvokti, kad kokie dalykai vyksta provincijoje. Ten yra, žinai, kaip ta Indian Land, kai buvo, supranti, 19 amžių laukiniai vakarai, supranti, tai yra indėnų žemė. Kur gyvenama pagal vietinės paniatkės, pagal vietinius supratimus, kas yra vierchai, kas yra paprasti žmonės, ir kur atvarkomasi, nu, vat, būtent šitaip, fiziškai. Žinai, Simonas Jezavita, toks labai geras jaunas istorikas iš Kauno. Paširinai vakar. Jo, aš paplatinau jo tekstą labai gerą, Facebook'ą parašytą. Jis ten dalyką pasakė, kad pats baisiausias dalykas šito istorijoje yra tame, kad nei pats žvėriukas, nei jo tėvai, net nebando atgailauti. Virkščiai, jisai neigia savo kaltę kategoriškai, o jo mamelė bando daryti spaudimą nukentėjusios artimiesiam, tipo, sustingam, pasišnekam, susitarėm. Nu, čia jos advokatas paviešino šitą tą susirašinėjimą. Nu, čia yra normali praktika, susitinkam, pasišnekam. Čia neperlenka. Klausyk, Algi, o jeigu jie iš tikrųjų jaustųsi kalti dėl to, ką padarė jų sūnus, ir tėvas, ir motina. Aš neminėsiu jų pavardžių, nors aišku, visas Jurbarkas ir pusė Lietuvos dabar puikiai žino tą pavardę, ir vardą ten, ir visą kitą. Venslauskai? Ne, čia jų galima, čia partneriai jų yra. Šitie. Jeigu jie iš tikrųjų būtų, sakau, jeigu jie jaustų kaltę dėl to, ką padarė jų sūnus, jeigu jie iš tikrųjų būtų tikintis, kaip ten išnekėjo kažkokia vietinė politika, maždaug giliai tikinti mama, nevelnio, jeigu jie tikėtų Dievu, tai iš šventorių ant kelių klupotų prašytų jurbakiečių atleidimo, kurie į mišęs eina, supranti. Tai yra visiška veidmainių patyrusių, o veidmainių šeima. O apie ką dabar reikia šnekėti, supranti. Tiek jo tėvas motina darbo partijos atstovai, buvo, tarkim, 15 metais buvo eilinės skandalas dėl darbo partijos balsų pirkimo, savivaldos rinkimos. Tai vat ir šito vaikino motina, ir jos partnerė iš darbo partijos, tokia Venslauskinė, vietinė stambi politikė ir verslininkė, jos abi iš pradžių vyriausios rinkimų komisijos sprendimų prarado mandatus, kadangi aiškino žmonėm kokius vieną savo pavaldinę, kadangi jinai ten turi stambų ūkį. Kita tenai, kaip jinai sakė, sėdi giminaičiam, žinai, kuriuos vežė, žinai, automobiliais į balsavimą. Visiems dalino, žinai, už kuriuos numerius reikia pažymėti sąraše, žinai, mokestis 2 eurai plus bokalas alaus. Taip, tai tokia taksa, žinau, aš tau seniai žinau šitą taksą. Šofkės kokia, Jėzus Marija. Mes man, yra Jurbarkas, tai ne Vilnius. Va. Ir iš pradžių vyriausia rinkimų komisija nuliavo jom mandatus,
Tada jos staigiai apskundė, supranti, į vyriausią administracinį teismą. Vyriausias administracinis teismas jom atstatė mandatus, tiesingo vienai atstatė, nes tai, kaip, jeigu ta Venslauskinė, supranti, būtų išbraukta iš sąrašų, tai vieton jos būtų praėjusi ta kitoj. Bet kadangi tai irgi išbraukė, bet kadangi gražino abi, tai Venslauskinė liko taryboje, tai ta nepraėjo. Tačiau vis tiek jinai tuo metu buvo darbo partijos tarybos narė. Visos Lietuvos turime galvoje. Ir paskui, o paskui dar buvo jau nebe administracinis, o vietinis teismas, jau kaip kriminalinė byla svarstė. Ir labai ramiai, supranti, buvo išteisintos, kadangi darbuotojai pasakė, kad nu taip, maždaug mes balsavom už ją, bet pinigų tai negavom. Liudininkų nėra, nusikaltimo nėra, visi švariai išteisinti. Dar prokurorai rašė apeliaciją, bet irgi nieko.